Tik ką parašė draugas, dar guliau lovoj, kad pasižiūrėk su kalėdom. Aš tu galvoju, what? Jūs rimtai, jūs rimtai, ta prasme, kovo 14 ir last Christmas I gave in my heart. Na, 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 na. Bet geras oras, ta prasme. Kas šiandien per dieną nesuprantu. Snygo, saulė šeitė, dabar vėl snygo. Šiandien galvau gal padaryti tokį vlogą, praeiti Kauno parduotuvės visas maistprekės ir pasižiūrėti kokią ten situaciją, nes kiek pasižiūrėjau Facebook'e, tai visi žmonės šluoja, Maxima, Lidlė, eilės kosminės, tai pagalvau pažiūrėsiu iš arčiau, kaip visą tai atrodo. Bet po to pagalvau, blemba, šiandien šeštadienis. Šiandien visiems laisvadienis, visi tas parduotuvės važiuoja kaip išprotėję, tai tokioj masėj žmonių turbūt būtų nelabai logiška trintis. Tai pagalvau, gal šitą reikės padaryti pirmadienį. Plius pirmadienį, nuo pirmadienio jau oficialus tas karantinas, kada jau viskas kaip ir užsidaro. Tai žiauru, žiauru. Sienos užsidaro, šalis užsidaro, lėktuvai nebeskrinda, nu kai kur dar skrinda. Jaučiu krizė ateina. Gali būti tikrai. Bet šiandien tokia darbinga diena, tai kad matau vis tiek reikės eiti lauką. Nes aš dabar padedu Edvinui kelti visus produktus į jo webą. Čia bus tokia kaip mano pagalba jam už tai, kad jis būtų mano remėjas. Jūra LT, tai jisai dabar savo webą turi. Daug prekių čia, nes dabar šaltkrepšius keliu, nu žodžiu. Padedu žmogui susitvarkyti webą ir ką supratau, kad man reikia žiauri antro ekrano, nes su 13 solių tai dirbt su webu ir 13 solių, nu ne kažką. O čionais yra tik tais iš ekrano VGA, o pas mane HDMI. Tai aš greitai per skelbimą susiradau HDMI VGA adapterį, tai dabar čionais kaip tik žiūriu kalniečiuose, o galvoju žiauriai gerai, nusipirksiu adapterį ir pagaliau pasijungsiu antrą ekraną, nes nu kosmosas, neįmanoma dirbti. O mano dičkį kompiuterį tvarko, tai paskaičiavo, kad ventiliatorių pakeisti kainuos 30 eurų, nauja baterija 80 eurų, nu tai va, dar 100 eurų iškris, na bet reikia man pasusitvarkyti, nes kiek jau galima su mažiukų kelioniniu. Ir kai gausiu jau sutvarkytą kompą, jau savo pažadėjau mokysios naują programą, nes daug kas iš jūsų klausė, kokią programą montuoju, tai čia jau senai sakau, kad Sony Vegas 15, bet dabar jau, kai gausiu kompą, sėsiu prie Adobe Premiere'o ir bandysiu mokytis. Žinoma, ten sakė nieko ypatingo, sunkaus, bet aš kiek žiūrėjau iš mano tos pusės, kai aš su Sony Vegas visą gyvenimą dirbu, tai man kažkaip Premiere'as atrodo sudėtingesnė programa. Na bet geriau jau ją išmokti, nes tada gali su daugiau žmonių dirbti, nes labai daug kas žmonės, tie visi ypač filmuotojai, montuotojai, jie nu su Premiere'u dirba. Tu toks, kai šoki su Sony Vegas'u, tai nei bėk, nei rėk. Kaip tyčia šiandien ir pašalo ir pasniego, tai pirštukus nušalau, kol su dronu skraidžiau, jau buvau pamiršęs, ką tai reiškia, kaip per šaltuką jį kelti. Nes aišku, tada patogu kaip ir būtų pirštinaitas susidėti, bet turi labai dėti tokias jau plonas ir jautrės, kad galėtum tiksliai valdyti, nes ten su kokiom žieminėm tai neišėti drono pavaldyti, nes ten greičiau į šoną nuskirstam, tiesą sakant, ir dabar labai arti vienoje vietoje buvau daugiau bučio priskridęs, tai jau pipsėjo. Buvau tik tais metrą nutolęs. Tai dronas, aišku, sustojo, nes yra datčikai, bet vis tiek šiaip biškiai aš rizikingai jį
paskraidinau tarp daugiau aukščių. Nereikėtų taip žaisti brangia elektronika. Šiandien dar pas save Instagram'e užklausiau žmonių tokio klausimo, ką jūs pasiūlytumėt, jeigu reikėtų rinktis planą B ir plaukti ne Misūriu, bet su viena sąlyga, kad distancija būtų ilgesnė, tolimesnė negu 2000 km. Tai šiandien uždaviau Instagram'e va tokį klausimėlį savo sekėjams. Tiesą sakant, net netikrinau, ką rašė žmonės, tai va galim pakomentuoti. Man pačiam bus įdomu, ką žmonės čia sugalvojo man, kokių idėjų. Prikepė idėjų. Gerai, tai taip greitai. Volga. Volga būtų įdomu, nes distancija Volgos tikrai nemažai, neklystų 3,5 tūkstančiai kilometrų, kiek domėjausi. Bet bėda ta, kad Rusijoje, o aš rusų kalbos visai nemoku. Plius žinau, kad pavyzdžiui mano draugas keliavo su dviračiu Rusijoje ir tikrai būdo tokių momentų, kur netgi vos ne kaip ir ten kažkokiose punktuose reikėdavo pasiaiškinimą rašyti, kodėl tu keliauji, kokiais tikslais ir panašiai, netgi raštiškai parašyti ten tokį laiškelį vos ne. Tai va būdo tokių situacijų ir sako, aš pats rusiškai visiškai nemoku, bet mano draugai, su kuriais jis keliavo, tai jie moka be problemų, tai sako, viskas ok. Bet šiaip sako, jeigu be kalbos, tai tikrai būtų labai labai sudėtinga Rusijai. Tai va šitas dalykas turbūt mane labiausiai yra atbaido nuo Volgos, nes manau tikrai upė būtų ir įdomi, ir gamta įdomi, žinoma vėl grizliai, nors nežinau, ar grizliai yra... Meškų, tai, nu, tarpsime, rudųjų meškų tai tikrai yra, nes realiai rudoji miška ir yra grizlis, tik grizlis yra porušis. Aplink Lietuvą, tai aš nežinau, kaip reikėtų aplink Lietuvą apiplaukti. Nilas. Jo, Nilas, na, ilgiausia upės, kaip, net nežinau, šiaip Amazonė su Nilu ten visą laiką nėra to aiškaus atstumo, kuri ilgesnė, nes esmė, kad ir priklauso nuo kur ištaka skaičiuoja, nuo kurios vietovės, tai ten tas Nilas ir Amazonė nėra aišku, kuri ilgesnė, bet Nilas vien gazdina tai, kad teka per labai labai daug valstybių ir, nu, manau, mirties tikimybė tikrai didelė. Plauk Nilo arba Azijos didžiausia upė, arba Europos didžiausia upė. Tai jau Nilo pasakiau, Azijos didžiausia upė, net nežinau, reik paguglint, o Europos didžiausia upė. Nu, Volga skaitosi kaip Europos. Jeigu Europos Sąjungos žiūrėtume ilgiausią upę, tai būtų Dunojus. Kodėl planuoja neplaukti Misūrio upę? Čia kažkas dar nežino, kad 30 dienų dabar yra uždaryta siena į Ameriką, tai tiesiog noriu biški apsidrausti. Dunojus 2800 km ir teka pro daug gražių miestų, tik nežinau, ar su logistika patogu. Su logistika tikrai patogu, bet kas mane Dunojų gazdina, kad iš tų 2800, pirmam 1000 km yra netoli 60 užtvankų. Virš 50 užtvankų per 1000 km, tai principe, tai paskaičiavus, tu per vieną dieną turi persigabinti baidarę per dvi užtvankas. Žinoma, jos nedidelės, mastelis mažas. Bet nežinau, kažkaip vargas man atrodo. Jeigu apeinant tą 1000 km ir tada pasiliekant tą 1800, tada ten lieka ar 3 užtvankos kažkas tokio. Ten ir jisai da teka iki Juodosios jūros, man atrodo. Tai nežinau, Dunojus mane dėl to kažkaip atbaido. Dar Nilas, Amazonė. Amazonėje esu pasakojęs, kad ten tikrai rizikinga dėl kokaino augintojų, kontrabandininkų, tų nelegalų logerių vadinamų, kurie pjauna raudonmedį. Ir, nu, žodžiu, ten tikrai, nors daug kas galvoja, kad Amazonė yra pavojinga dėl savo gyvūnijos, ten krokodilai, gepardai, tarantulai ir panašiai. Tai čia tas, sakyčiau, mažasis faktorius, didysis faktorius yra žmonės, tie nelaukiniai žmonės, bet tie būtent va, visi kontrabandininkai, kuriems nėra tenais
niekas neįdomu, jie yra aukščiau įstatymo ir jie ten atsipūtė. Tai jiems nušaut man yra nulis veikų. Volga, tai taip. Dėk iššūkį ir Lietuvoje per visas upes su baidarė 2000 km surinka. Gal net geriau paeitų nei Misuris. Na taip, Lietuva tikrai turi tų upių, tai čia mano 2000 km galima surinkti per kelias upes. Tik nežinau, kaip va, patogiausiai jas visas surinkti, kad Zambezės upė. Tai čia, jei neklystų, bus Afrika, ne? Nu, man, ta prasme, dar reikia atsižvelgti į tai, kad jeigu aš nuskrisiu kažkokią šalį, tai būtų labai, kad joje pavyktų man įsigyti baidarę. Tai va, vien tas turbūt mane irgi kažkiek gazdina Rusija, pavyzdžiui, nes ar aš ten pavyktų man ras baidarę kažkur ten, nu, tai prasme, visgi reikia kažkiek tos civilizacijos, kad tu sugebėtum apsirūpinti, ko tau reikės prieš pat plaukimą. Dunojus, Dniepras, Volga. Dniepras. Reikės paguglinti. Amazonė. Tai va, iki Atėnų bus 2000 km, patogiausia greitkeliu, su baidarė greit nuvarytum. Nilas, Volga, Volgos upė, per Nilo varyk. Volgos Rusija būtų pigiau originalu. Tikrai taip, sakau, bet mano barjeras yra kalba, o aš nesu kažkaip dabar, nežinau, aš nesu linkęs išmokti rusų. Nilas, Tigro ir Eufrato upės. O, čia įdomu tikrai, betgi vėlgi, nežinau kaip ten su skrydžiais, gali būt, kad ten irgi dabar yra uždrausta skristi. Tas pats Dunojus, jei neklystu, jisai prasideda Vokietijoje. Man atrodo, su Vokietijos pietuose dabar visos sienos uždarytos, tai čia realiai irgi labai sudėtinga presti. Aš manau, reikia man dar paguglinti Kanadą, nes į Kanadą kaip ir nėra uždarytų sienų. Tik tais nežinau, kokia būna ta trukmė turistinės vizos ir kokias jie ten turi upes. Bet manau, tikrai nenusileistų Amerikai, lyginant kraštovaizdį. Ir grizlių kiekių taip pat nenusileisti, nes Kanadų ten iš viso jų didelis skaičius. Tačiau labai, ta prasme, pilnas telefonas pasiūlymų, žinoma, labai daug kas kartojasi, na, žinoma, nu, logiška, nes mes visą tai turime aplinkui save. Ir va, iš dėdulės nusipirkau laidžiuką, kurio labai man senai reikėjo, bet kažkaip aš neprisiruošdavau. Nu va, susitvarkiau. 13 colių, 13,3 colių, 24 coliai. Man atrodo, čia 24 ar 27. Bet kad 4 atrodo. Žodžiu, skirtumas tikrai yra. Vienam čia, bum, kitam, bum. Bus galima normaliai dirbti. Tai aš dar likiu truputį pasidarbuoti. Tikrai ačiū jums, kas komentuoja, kas padėjo čianais visokių tų variantų pririnkti, kur būtų galima plaukti su baidarė. Ir visą laiką, sakau, iki rytojaus. Rytoj turbūt sėsiu ant dviračio, kad kuo mažiau naudotis viešojo transporto visgi. Šiandien buvau išėjęs, tai Laisvės alėjoj tušė. Troleibusai tušti, tas iš dalies fainai, kad žmonės, ta prasme, paklauso ir jėmasi veiksmų, nes visgi, pavyzdžiui, aš manau, kad jaunimui, nu, gal ir nereikėtų taip čia labai bijoti, bet iš kitos pusės reikia būti atsakingiems, nes tu pats gali būti nešiotojas ir tu pats labai gali apkrėsti daug žmonių tą koronavirusų. Tai būkit atsakingi, atsiminkit, kad esate ne tik jūs, bet ir dar labai labai daug žmonių aplinkui. Tai jūs visi esate, mes visi esame susijęs, įtakoti ir reikia būti kaip kumštis. Tai geromis vakaro ir iki rytojaus.